pasigauti į tą traukinį. Hello. So I bought it a passenger ticket. Only yourself. Yes. Yourself. Pam praėjo. Taip, šitas 40. Pirmas oro uostas, kur kaip su laikai į dėžę sudėdė visus savo daiktus skenavimui. Ir sako, ne, pasą pasimu su savim. Pirmas kartas, kada tai būtų, kad galėčiau pasą prasinešti po skenavimą. Visą laiką įmetį bendrą tą dėžę su kaip kuprinė. Bet ne, sako, pasim pasą su savim. Pasiskraidėm, viską praėjom, šiaip ne taip, ir gavom biletuką į Oklandą. Dabar smagiai pasidėsime lėktuvėlį. Nebe 3,5, o 11,5 valandėlių. Važiuojam. Laikau tradicijas, visur vokio elektrą. Kadangi čia universalius rozetės, tai kraunosi ir powerbankus, ir net drono bateriją, nes Japonijoje neturėjau kur pasikrauti drono baterijos, nes šiaip pas mane tik europinis ir turėjau adapterį tik tais Zelandijos, tai Japonijoje negalėjau drono pasikrauti, tai vat lėktuvė. O pirmą kartą gyvenime, kada lėktuvė manęs paklausė, are you super hungry? You can get second meal. Tai davė tiesiog du mealus. Taip pat du patiekaliukai, vištienas su dešrelė, aš kaip suprantu. Kiaušiniai su dešrelėm. Turiu dvi porcijas. Kol kas New Zealand Airlines man labiausiai patinka. Ištiek teko skristi. Grįžom į Zelandiją. Tik tai trumpam. Už 13 valandų laukia mane. Nu, 13 valandų dabar laukimas Zelandijoje, tada laukia skrydis į Papetę. Tai ta 13 valandų kažką nuveiksiu. Praėjau lengvai. Poskiri čeką. Ir dar man iššovė 3 mėnesių free visa. Nors aš ir taip dar savo turiu pusmečio galiojančią. Turiu laiko iki vakaro. Reikia šauti miestą.
Michal. Aki. Aki. And Roxy. Roxy. Okay. Cool. I put some flowers. They can. Ah, they can go. No problem. Tai sveiki, bičiuliai, atvykę į Prancūzijos Polineziją. Dabar bus biškį galima patostogaut. Biškį. Štai va šitą namuką įsinuomavau. Namukas yra bendroje teritorijoje kartu su šeimininko pastatu. Dabar sakė, čia pasitruputį rekonstrukcija ir darbai vyksta, tai biškį triukšmų yra, muzikėlė, darbininkai grežia, pjauna. Sakau, viskas ok, aš ir taip dužęs. Vaisė auga, viskas gražu, žalia, bananai, palmės, kokosai. Na, iš tiek, kiek matėsi, kiek važiavau, tai labai iš tiesų panašu į Indoneziją, tik tais švaresnė. Švaresnė, civilizatesnė, pačia kultūra ir dalį turi Indonezijos augmenijos ir dalį truputį kitokios. Tai va, to atinais yra mano privatus namukas. Motorolerį taip pat vaisinomavau šiandien. Ir sakė, uždėjo čionais gėlės, kad šuo neliptų. Tai einam aprodysiu. Kuklus, paprastas namukas. Turi virtuvėlėvą, turi lovytę, kondiškę. Ir čionais praėjus atskiria patalpėlė yra tualetas, aš miręs ir štai va dušas. Tai už šitą namuką čionais Prancūzijos Polinezijos pagrindinėje saloje Tahiti. Čia yra toji sala. Už dvi naktis sumokėjau po 63 eurus, kas yra 126 plus Airbnb serviso mokestis ir visą gaunasi 147 eurai. Štai va šitą namuką, štai va šitoje pasaulio vietoje. Tai dabar mano ilga diena, kuri susidėjo iš vieno, dviejų ir trečio skrydžio ir bendroje sumoje tai užtruko vieną dieną 12 valandų. Arba kitaip tariant, 36 valandas, kad iš Tokijo atsigaučiau į štai va Prancūzijos Polineziją, čia ne man nesimato. Štai čia nais, aš esu Papeno mažam kaimelį, o pagrindinė sostinė yra Papetė. Tai Papetė visi skrenda, kurie nori čionais pakeliauti aplinkui po salas paskraidyti. Tai šitą skrydį man pavyko gauti dvigubai iš tiesų pigesnę kainą. Kai žiūrėjau šitom dienom skrydį, maždaug buvo 1,4-1,5 tūkstančių eurų. O aš sugebėjau gauti už 750 eurų atskristi čionais. Tai sakyčiau visai neblogą kainą. Tai pasiėmiau tik tais dviem naktim čionais. O paskui skrisime daugiau patirinėti į Bora Bora. Į Bora Bora, pirmyn atgal, gavosi 350 eurų ir skrydis tik 50 minučių.
Taigi, kodėl Prancūzijos Polinezija? Na, turbūt atsakymas būtų tas pats, kaip ir kodėl Japonija ir kodėl Australija. Tiesiog atarti. Bet bendrai, kas ta Prancūzijos Polinezija ir kur čia yra? Tai šitas salas pirmieji žmonės maždaug prieš 2000 metų atkeliavo iš Pietryčių Azijos. Ir čia įkūrė tokį kaip ir savo tautą, išsiplito, išsiplėtė po skirtingas salas, čia jų daugiau negu 100 yra, bet aišku, pagrindinis yra Tahitis, štai va šita, Bora Bora, kai visiems girdėta, ir Morea. Bet čia sakau, yra daugiau negu 100, čia nais ramiajame vandenyne, rytų ramiajame vandenyne, arba kitaip dar Prancūzijos užjūris. Tai čia pirmykščiai žmonės sukūrė ir savo kalbą, ir kultūrą, ir, nu, turbūt kaip kiekviena civilizacija, kiekvieni atvykėliai bandė įsikurti, ir pagrindas jų visie matai ir pragyvenimas buvo susijęs su vandeniu, nes visur yra vanduo aplinkui, ir dar truputį žemės ūkio. Ir gal man asmeniškai buvo įdomu, kodėl, pavyzdžiui, Jamesas Cookas, kuris buvo tyrinėtojas ir žemėlapis sudarinėtojas, anglo atradėjas, ir jam pavyko, galima ir taip sakyti, sudaryti sutartį su Maoriais Naujojoje Zelandijoje ir tenais anoksuoti ir principe Angliją, Anglijos kolonijas ir pasisavinti iš tiesų tą žemės. Nes Jamesas Cookas buvo pareiškęs tokį teiginį, kad kai jis atrado Zelandiją, tai yra niekieno žemės. Ir tada automatiškai Europoje visiems jau buvo toksai, kas paims tą žemės. Ir kadangi Cookas pirmas ir atrado, ir tiesiog viskas išsivystė, kad Anglija paėmė Naują Zelandiją ir tai tapo jų kolonija. Nors nuo Naujosios Zelandijos ir čionais iki Prancūzijos Polinezijos nėra iš tiesų toli, jeigu neatskristume lėktuvu, tai būtų tik 5 valandos. Beje, jeigu tai būtų, tai yra ir tiesioginių skrydžių Oklandas Tahitis, ką galima nusipirkti už maždaug 400-300 eurų į vieną pusę. Tai atstumas nėra didelis. Bet Jamesui Cookui jisai buvo, tiesą sakant, per tavo laikotarpį, kai jau plaukė aplinkui į Zelandiją ir buvo kelis kartus čionais atplaukęs, jam labiau buvo tiesiog interesas sudaryti žemėlapius, pabendrauti su vietiniais, tokius kaip tiesiog moksliškai įsiaiškinti, kas ir kaip čionais yra, jam niekad nekilo mintis aneksuoti ar užimti šitas žemės. Bet su laiku, truputį vėliau po Cooko, Prancūzijos prekybininkai vis pradėjo turėti daugiau čionais galios, jie pradėjo dažniau čionais keliauti, kadangi jau buvo kaip ir atrastos irgi žemės ir daugiau mainyti su vietiniais. Ir prancūzai čia po truputį vis turėjo daugiau galių. Ir kol galiausiai Europoje priejo klausimas, kas čionais jums šitas žemės, jau Prancūzija buvo pakankamai gerai įsitvirtinusi ir principė visiems špygą parodė ir galiausiai, aišku, buvo tu čia visokių nesutarimų, kaip ir visada, bet prancūzai paėmė šią Polineziją ir dabar yra jų užjūrių kaip ir kraštas ir jie viską čionais kontroliuoja ir valdo. Aišku, buvo daug čia tokių kontroversiškų dalykų. 60-aisiais metais Prancūzija čia darė daug atominių bandymų šitose teritorijose. Tai irgi buvo daug tokių atgarsių, ne tik iš vietinių pasipiktinimų, bet ir iš bendrai pasaulio. Tai buvo čia toksai bandymų teritorija. Paskui dar viena kita reforma, bet kokiu atveju tai liko Prancūzijos galioje ir kontrolėje. Čia yra valiuta frankas, taip ir vadinasi Prancūzijos Polinezijos frankas, kas atitinka 1 euras yra 120 frankų, o 1 euras Japonijoje jenų yra 160. Tai gal kažkiek panašu. Na ir taip einant žiūrint, tai jo, toksai labai gera atmosfera atrodo, visi tokie ramus, chill, muzikėlė klausos ir vietiniai. Irgi truputį man primena Maorius, kaip ir Naujoje Zelandijoje labai mėgsta daug muzikos klausyti ir garsiai klausyti. Tai čia irgi kas antras, kas trečias su JBL kolonėliam vaikšto, muzikėlė groja. Tokia rami atmosfera.
Bet aišku, iš kitos pusės žmonės iš Europos tūkstančius eurų susimoka, kad čia atskristų. Tai, nu, logiška, kad čia bus ramus ir atsipalaidavę, jau kai tokį kelią atkeliauji iš kito pasaulio krašto. Na, taip, ir turi tikrai panašumų, bent jau man su, kaip ir sakiau, su Indonezija. Taip pat va ir tamsus paplūdimiai turi, ir šviesių paplūdimių, bet yra kitoje salos pusėje, kas yra gan netoli, 30-40 minučių su motoroleriu. Bet tiesiog nenorėjau praleisti saulės ir važiuoti, tai atvažiavau į artimesnį paplūdimį, kuris toksai biški juodesnis. Šiaip bendrai paėmus jo, kur kas švariau viskas yra. Truputį jaučiasi ir tos Europos įnašo į čionais. Ir jo, šiaip kas liečia pačius gal žmonės ir žmonių požiūrį baltaodžius, tai yra irgi visiška priešingybė. Niekas nesako hey mister, niekas nelenda į akis, niekas neprašo nuotraukų. Tai iš tiesų atkeliauju kaip į dar vieną Europos šalį, kas liečia kultūrą. Tik tais su neeuropietiškais vaizdais. Jo. Jo, tai žmonės atsipūtė. Na ir jeigu taip pat žiūrėtume į štai va šitą kalvelės, kurios yra kaip ir salos centras, tai turbūt irgi kas matė Havajų reljefą, tai sakytų irgi labai panašu į Havajus. Iš tiesų Havajai nėra labai toli. Tai jo, čia atvykdamas, ką žinau, visiškai jokio plano neturėjau, labai nesidomėjau, man tiesiog buvo toksai gal truputį stimulas, kad va, čia Prancūzijos Polinezija, Tahitis, Bora Bora, čia tos jau tokios vipinės vietos, kur yra viskas išpūsta, kur yra tik balti paplūdimiai, daugiau nieko. Ir nėra jokios šiukšlytės, tai nežinau, gal kažkam sugriausiu kažkokius mitus ar įsitikinimus. Kadangi Tahitis nėra tokia super turistinė sala, kaip lyginant kitos, kur jau tenais grinai keliauja žmonės gulėti ant paplūdimių, čia tokia daugiau ir veiksmų yra. Ir tų pačių kambariukų, kaip patys matėt, galima įsinuomoti už 67 ar 70 eurų. Tai gyventi čianais įsinuomoti tikrai galima pigiau nei Kaune ar Nidoje. Tiesiog mums kaip europiečiams tai didžiausia problema yra skrydžiai, jie yra ilgi ir brangus, bet kas liečia gyvenimą jau pačioje saloje, dar nežiūrėjau labai maisto kainų, bet truputį brangiau nei Zelandijoje. Dar pats iš tiesų nelabai valgis. Ir šiaip dabar pietų pamėgau 4 valandas, mėgau, tai biškai atsigavau, nes tai jo, pusantros paros iš Tokijo į čia, tai buvo toksai. Tai aš todėl pasiėmė tik tą kambariuką dviem kiek čia parom, kad truputį atsigauti, apsižiūrėti. Motoroleris pakankamai nemažai kainavo, viena diena 25 ar 27 eurai. Tai jeigu lygintume balio kainas, ką galima už dieną gauti gal 6-5 eurai, gal 7 eurai, tai čia yra kelis kartus brangiau motoroleriai. Bet mačiau nemažai kas ir su dviračiais važinėja, tai pasirinkimo yra. Nu ir va. Kaip patys matot, nemažai kas ir irkluoja. Iš tiesų irklavimų sąlygos tai yra idealios. Iki bangų ploto belekiek. Irkluo kur nori, treniruokis kaip nori. Tai egzotika. Jau čia ir aš paukštelsiu į vandenį truputį atsigaut. Ir tai nebuvo atsitiktinis mano atvykimas šiandien. Aš kai jau minimo metu aplink Zelandiją jau kai strategavau ir žiūrėjau kiek ko laiko turiu, tai toks ir planas buvo. Toks planas ir buvo, kad va, jo, Australija bus pirmas taškas, nes arčiausiai Zelandijos, kaip dabar sakau, kainavo 107 eurai. Tada į Tokio kainavo 275 eurai nuskrist, tai irgi galvoju, nu, arti ir plus, nu, būtų įdomu pamatyti kitokią kultūrą, nes jo, Tokijas tikrai išsiskyrė. Ir fainai buvo, ir patiko, tik tais, aišku, miestas gal duoda savo tokį, gal truputį nuovargį. Ir čianais klimatas yra žymiai geresnis negu tokio. Truputį vėsiau, truputį mažiau drėgmės ir mažiau prakaituoja, ir mažiau nuvargsti, nes tokio, tai ten karšta buvo. Jo, ir tada dar dėliojosi, kad nu, dar va, norėtųsi kažką va iš tų egzotinių salų, Kuko salos, šitos salos. Ir kažkaip galvojau, jo, reikia bandyti tada čia skristi ir žiūrėti, kaip čia kas gaunasi. Nes jeigu esu šitam pasaulio krašte, tai paskui, jeigu iš Europos būtų gaila tų 1000 eurų, tiesiog sumokėtų už skrydį. O dabar nesigavo kosmosas ir
kadangi turiu laiko, tai galiu ir čia biškį patirinėti. Jo, kompanija puškuoja. Ratukais. Nu, to ir saulutė nusileis. 5.45 ir saulė lygiai ir nusileido. Tenkstus saulėtikės anksčiau negu Indonezijoje. Tai jo, ilgų dienų nebus šiandien ir šitomis dienomis. Tai toksai jau truputį atotrukis nuo Tokio. Nes Tokio jo jau biškį jau pradėjo sekint, kai jau savaitėlę prabuvau tik tais mieste. Bet negaliu sakyti, tikrai turbūt dėl savo kultūros ir visai tokio, nu, viskas skiriasi nuo Europos, tai tas duoda žavesio ir visą laiką tokiom didelėm akim ir vaikštai tam Tokio. Bet čia bus gerai, biški ramybės. Nu čia dar ne, čia dar normaliai tų motorolerių gatvėse. Bet vat bus įdomu kaip Bora Bora, kaip ten viskas, kaip iš tiesų yra. Reikės ir ten aplėkti. Rytoj gal apvažiuosiu salą į vieną pusę, viena pakrantė 72 km, daugiau niekur nenuvažiuosi, tai iš tiesų maršrutas pasagos forma arba V forma gali apvažiuoti, bet finalo neapvyksta ten aplėktai. Kai sėdėjau lėktuvę, sakau, kaip jis tenais nuvykstat į tas vietas, kur jau matosi, kad nėra kelių, tik tai matosi namukai, viską, gyvenvietės, bet nėra kelių. Tai sako, mes su džetskiais iš vandens priplaukėm. Geras galvoju. Wow, dangus tai auksinis. Auksinis ir truputį violetinis ir truputį mėlynas. Kosmosas. Kaip filme. Viskas, grįžau namo. Šilta, fainai. Gerai, kad čia tą stalą įsinešiu lauką. Visai bus gerai čia nais pavalgyti. Egzotika. Dabar darausi vakarienę. Savo egzotika. Makaronai su sūriu. Klasika, klasika. Turiu sūrio, visko. Nusipirkau kepsnį. Žuvies. Kas čia yra? Espadon stripped. 6666. Tai čia kiek? Netoli 5 eurų. Sūrio turim. Pasiėmiau akvalangą. Nebrangiai kainavo. Tai biškį pabandysiu panardyti, pasidairyti į dugną. Dievų maistas. Šiaip norėjau mango nusipirkti. Bet tik vienoje parduotuvėje radau, tada nepirkau, galvoju, kitur nusipirksiu ir kitur. Jokioje parduotuvėje neradau mango. Bet ant gatvės pardavinėjo. Kažkaip įdomiai. Jo, tai iš tiesų gerai, kad čia nais porą dienų skyriu Tahičiui, nes sakau, va, reikia internetą susitvarkyti, nes nežinau, kaip buvo, tenais bus paskui. Geriau čia nais didesniai savo viską susitvarkyti. Ir jo, bet ta prasme, mes atskridom 3 nakties. Ten su gitarom tave pasitinka. Nieko panašaus su balalaika, su groja, dainuoja. Nieko panašaus nesumatė su oro uoste. Atėjom prie skenavimo, pasą greit nuskenavo, net į veidą nepažiūrėjo, viskas. Lėk į salą. Jokio štampo, nieko visiškai. Tai gal štam pagausiu, kai išskrisiu, gal, bet jo, taip. Ir ta prasme labai nustebino, sakau, va, šitą Airlines New Zealand, nuosiu Zelandijos, va, šitos aviakompanijos, su jais va išskridom iš Šanhajaus į Oklandą ir iš Oklandą čia nais į Tahiti. Tai blembački, man nedavė antrą patiekalą, tai padavė. Žino, kai duoda tą visą tokią blėką ten su visokiais pagrindiniu patiekalu ir aplinkui.
Ir ta stiuardesė sako, maybe you extra hungry. Ir davė dar papildomą. Ir sako, sakau, yeah, sure. Tai davė ne tai, kad antrą patiekalą, bet tiesiog tą antrą papildomą patiekalą. Ant viršaus, bum, uždėjo naują pakelį. Man taip irgi jokioj avelinio irgi nėra buvę. Paskui ten du kartus su vynu vaikščiojo tenais. Moteris ir vyras, stiuardesės. Visiems ten pilsto vyną. Saldainių, paskui ten vėl užkandžių, ta prasme, aišku, aš suprantu, tas skrydis, tai ten buvo ilgas, 11 valandas, šitas 5 valandas, bet vis tiek, ir tokia atmosfera labai gera buvo, tokie šilti stiuardesai, savo ten prikolina, linksmi tokie abiejose skrydžiuose, tai jo, sakyčiau, gal net ir kas liečia patogumą kėdžių ir pačio sėdėjimo, tai irgi buvo viskas gerai, tai sakyčiau, kaip iš tų tokių gan paprastuovio kompanijų, tai turbūt geriausia man jau. Prieš tai laikiau Turkish Airlines man kaip geriausia, tokie kaip Europoje, bet vat Amerikoje nieko blatno irgi nebuvo. Bet aš kai atskridau pirmą kartą va dabar į Zelandiją pavasarį, Lietuvos pavasarį, tai skridau su Kataro aviakompanijom. Tai tipo jo, fancy, bet nieko išskirtinio. Šitie Zelandijos avia kompanijos labiau man patiko. Bet šiaip kaip iš Šanchajaus nusileidau į Oklandą, turėjau tą 13 valandų laukimą, bet kai nusileidau, atrodo vėl viskas iš naujo, vėl nauja kelionė dviračiu, ta prasme, taip pasijaučiau kaip kovo mėnesį. Ilgas skrydis, bum, vėl Zelandija, bet jau žinau visą tvarką, aš ten greit skupinytė, ten visą kontrolę praėjau greitai. Buvo turbūt vienintelis žmogus lėktuvė, kuris tiesiog skrido su rankiniu bagažu. Visi ten su lagaminais, aš su greit su kuprinytė. Tai toks kaip namuose pasijaučiau nusileidęs atgal į Oklandą. Bet gerai toliau nuovargis smeigia jaučiu, tai bent normalį naktį miegosiu. Tada ir to turėtų būti viskas okei, teoriškai. Jo, bus galima po salą patirinėti su motoroleriu, tik tais pirmo interneto susitvarkyti. Didžiausias galvos skausmas, nėra interneto, nėra komunikacijos. Tai va, bičiuliai, ką, ačiū, kad buvot, pabandysim pabūti šiandien Prancūzijos Polinezijai, pažiūrėt, kas čia gero, kas blogo, ir palygit. Iki bičiuliai.